Sveiki sugrįžę. Tiksi paskutiniai 2021 metų mėnesiai. Pastarieji metai tiek verslui, tiek vartotojams buvo ganėtinai įvairūs. Auganti infliacija, pandemijos įtaka ir kylančios kainos. Su visais šiais iššūkiais susidūrėme per visus metus. Kas laukia ir kaip galėtume apibendrinti 2021 ir kaip pasitiksime 22 verslo ir ekonomikos sektoriuje, šiandien kalbame su Verslo konfederacijos viceprezidentu Mariumi Dubnikovu. Sveiki, Mariau. Sveiki. Įvardijant dar tuos nesibaigusius, ką ir minėjau, 2021 metus, kokie iki šiol jie buvo verslui ir Lietuvos ekonomikai? Na, iki šiol jie buvo fantastiškai geri. Kaip būtų keista, nes dažnai spaudoje mes matome daug negatyvo, pasipiktinimo arba kažkokių tai perspektyvų, kurios yra piešimas neigiama prasme, bet noriu pabrėžti vieną dalyką. Yra toksai rodiklis einamosios sąskaitos balansas, kuris rodo, kiek pinigų ateina ir išeina iš Lietuvos. Tai šiandien dienai jis siekia apie 8% nuo bendro vidaus produkto, tikėtinai metų pabaigoje sieks apie 10, kas reiškia, kad į Lietuvą dėl verslo ir žmonių sėkmės ateis apie 5 milijardai eurų pinigų, kurie buvo uždirbti per šiuos metus. Tai yra milžiniška pinigų suma ir tokios sumos mes niekada neturėjome. Na, o jeigu rodiklis ir išliks 8%, jeigu dar labiau pakils iki 10%, tai įdomu tai, kad mes lenkiame Vokietiją pagal šitą rodiklį. Ir tai reiškia, kad mūsų verslo ir žmonių pastangos duoda didesnį rezultatą nuo ekonomikos santykinį, ne pagal bendrą dydį, be abejo, mes už Vokietiją daugiau neeksportuojame, bet turime geresnį rezultatą negu Vokietija santykinai. Tai reiškia, mūsų pastangos duoda geresnius veiklos rezultatus. Tai bendrai paėmus, iš tiesų, verslas atrodo stiprus kaip niekada ir niekada tokio rodiklio net nėra buvę. Lyginant ir su praėjusiais metais 2019, kiek smarkiai mes paaugėjom? Mes augame labai sparčiai, nes jeigu mes tikrai pralenkėm 19 metus ir ištrynėme pandemijos randus, kurie buvo, be abejo, reikia paminėti, kad ne visiems sektoriams taip pat sekasi. Tai yra be abejo tie sektoriai, kurie yra susiję su eksportu, tie sektoriai, kurie gamina, kurie teikia paslaugas užsieniui, jiems yra labai šaunu, kas liečia vėlgi jau dažnai linksniuotus tos sektorius, kai yra maitinimas, viešbučiai, turizmas ir panašus, tai apie jokias teigiamas nuotaikas čia tikrai negalima kalbėti. Čia yra, na, tokios, lietuviška žodį, turbūt pakasynų nuotaikos yra. Kalbant apie pakasynų nuotaikas, pastaruoju metu auga infliacija, kyla energijos kainos, tuo pačiu galima sakyti tam tikrų įmonių pajamos, ar ne, šiek tiek mažėja. Ko galime tikėtis tą ateinantį kitų metų pusmetį pirmąjį, ar išlipsime vėlgi iš tos balos sausi? Šitos balos, ko gero, mes neišlipsime labai sausi, tai yra teks sušlapti uodegą, dėl to, kad infliacija greičiausiai rodys didžiausius nasrus metų pabaigoje, bet kitu atveju, jeigu buvo prieš kokį pusmetį tikėtasi, kad palūkanos išliks, tai yra infliacija išliks žema, jau sekančiais metais, tai to liūdna pasakyti, bet nebus. Mažiausiai iki vidurio metų mes turėsime taip pat aukštą infliacijos lygį ir tai reiškia, kad bus didžiulė įtampa įmonėms, nes jos turės kelti kainas ir ne visos kainas bus galima pakelti tokiu dydžiu, kiek padidės kaštai. Ir dabar tie kaštai yra ne tik tai dujos, elektra, nafta, degalai ir panašiai, bet tai yra susiję ir su kitomis žaliavomis, tai yra ir metalai, ir dar viena didžioji kaupiamoji dalis, tai yra, na, žmonių atlyginimai. Nes žmogaus atlyginimas jam yra pajamos, įmonėms, kaip bebūtų, tai yra kaštai, kurie turi būti perkelti vėl ant vartotojų. Tai tų kaštų perkelti ne visada pavyks, dėl to, kad, na, vartotojas nelabai gal ir sutiks mokėti tos kainas. Tai reiškia, dalį įmonių teks prisijimti didesnį kaštų kiekį ir tai reiškia, kad šiek tiek pelnai gali pradėti mažėti. Kalbant apie nedarbo lygį, kuris žymiai smuko šiais metais, taip pat augo ir darbuotojų atlyginimai, kaip mes atrodome būtent su tais augančiais atlyginimais, mažėjančių nedarbų tarp kitų Europos šalių, kaip galima pasilyginti?
Na, iš tikrųjų, mes atrodome gerai, kas liečia nedarbą, tai mes lendame po Europos Sąjungos vidurkių. Aišku, šiuo aspektu negalime lyginti su Vokietija, kur Vokietijos nedarbas yra apie 3%, mūsų apie 7%, tai mes gerokai didesnį nedarbą turim. Aišku, klausimas dar, kiek mūsų nedarbo rodikliai teisingai atspindi situaciją, dėl to, kad turime, na, sutikime, šiek tiek didesnį šešėlį ir darbą, nelegalaus darbo dozę. Tai šiuo aspektu atrodome taip, kaip sakant, į gerąją pusę, bet ne taip gerai kaip čempionai Europos Sąjungos arba Eurozonos. Iš kitos pusės, kas liečia atlyginimo augimą, tai mes jau 4 metus gyvename periode, kur atlyginimai auga panašiai apie plius minus keli procentai apie 10% augimą kas met, tai pagal šį rodiklį esame turbūt čempionai. Tai yra žmonių pinigų kiekis kišenėse auga labai sparčiai ir tai yra vienas didžiausių arba didžiausias augimas visoje eurozonoje. Tai yra gera žinia žmonėms vėlgi, nes nepaisant aukštos infliacijos, mes tikrai turime iš ko amortizuoti tas augančias kainas. Nors tai tikrai nėra malonu, bet objektyviai vertinant, tai tikrai vidutiniškai galima. Dabar pasižiūrėjus į sodros duomenis, kam tie atlyginimai auga, nes to jūs galime sulaukti kritikos, kad kažkam auga, o man tai neauga. Tai praėjusiais metais pusė Lietuvos gyventojų pajuto atlyginimo augimą, pusė atlyginimai išliko stabilūs. Tai be abejo, tai pusė, kur atlyginimai išliko stabilus, yra liūdnos žinios prie tokios infliacijos. Kitai pusėje yra gera žinia, kad jų atlyginimo augimas tikrai viršėjo infliaciją. Na ir gerbuvis galbūt negerės taip greitai, kaip norėjosi, bet bent jau jisai tikrai neblogės. Grįžtant prie kylančių kainų klausimo, ar ne, sakot, kad infliacija dar gali aukti ir greičiausiai auks. Ar galime tikėtis, kokios kainos taipogi dar auks kartu su infliacija, kokie sektoriai tai bus, kokie produktai arba kokios paslaugos? Manau, kad produktų kainų augimas jisai užprogramuotas iš žaliavų, galbūt tas augimo greitis šiek tiek prislops produktų sektoriuje, bet paslaugų sektoriuje augimo greitis turėtų didėti, nes didėjant pinigų masėje visi nori leisti tuos pinigus, o kai leidžia žmonės pinigus, visada atsiranda tas, kas nori juos pasimti. Tai paslaugos brangs. Bet ilguoju periodu reikia pasakyti kitą dalyką. Tai nereikia galvoti apie paslaugų ir kainų augimą čia per pusmetį, per metus laiko. Kainos auks dar artimiausius 10 ir 20 metų, tol, kol mes pasivysime, o gal ir lenksime Europos Sąjungos vidurkius. Nes iš tiesų, būkime objektyvus, Lietuvoje pragyvenimo lygis auga vienas sparčiausių eurozonoje. Ir tai nėra atsiejama, taip niekada nebus, kad atlyginimai auga, o paslaugų kainos nedidėja. Tai yra tiesiog užprogramuota. Tiesiog reikia kiekvienam žmogui kritiškai pasižiūrėti ir pabandyti pasiaiškinti, kodėl galbūt man atlyginimas neauga taip gerai, pabandyti galbūt investuoti į save ir persikvalifikuoti, įstoti į universitetą arba kokie kvalifikacinius kursus praeiti ir pasistengti, kad jų atlyginimas auktų aukščiau negu vidutinės pajamos ir tada iš tiesų turėsime labai džiugias nuotaikas besidžiaugiant kylančią Lietuvą ir, kaip be būtų paradoksalu, kylančiamis kainomis. Jūsų nuomonė, pakitusios kainos įvairiuose sektoriuose iškraipė verslo rinką? Yra tam tikrų iškraipimų, tai yra iš tiesų, jeigu paimtume, visiems suvokiamą, pavyzdžiui, tą patį statybos sektorius, tas, kas bandė remontuotis namus ar nedaug dieve bando statytis namus, tai susidūrė su milžiniška pasiūlos trūkumu, kur iš tiesų negalime pasikviesti, ne tai, kad brangi paslauga yra, bet kai kuriais atvejais jos net gauti negalime, kas reiškia, kad tenka arba eiti į mažiau kokybišką daiktą, arba apskritai net negauti paslaugos. Tai iškraipimų yra daug, iškraipimų yra atlyginimuose, tai yra tie paklausų sektoriai iš tiesų galbūt kartais ir nepelnytai šiek tiek yra užbėgę į priekį. Labai dėkoju Jums už pokalbį, o šiandien laidą Nauja diena baigiame. Daugiau pokalbių ir aktualijų žiūrėkite šiandien 16 val. Reporteryje. Ačiū, kad žiūrėjot ir likit sveiki.